Treneri, sveikinimai su svarbia ir sudėtinga pergale. Kokios būtų jūsų mintis, emocijos ir komentaras apie prabėgusias ką tik rungtynes? Tai svarbiausiai yra 3 taškai, to ir atvykom, tą pasiekėm ir manau taip pat buvo svarbiausias dalykas šiuose rungtynėse – iškovoti pergalę ir įsirašyti 3 taškus. Džiugo gynyba nėra lengva pralaužti, atrodė, kad vis bandėt ir vis nepavykdavo. Kur vis tik atsirado ta galimybė, kad įvartis buvo pelnytas? Tai manau, kad kantriai laukiame savo šansų, turėjome jų daug ir vieną iš jų išpildėme. Tai, bet gal pasakysiu tokį palyginimą, kaip pats galas rungtynių, tai kai būtų ateini į diskoteką ir lygtai tau jau mergina pradeda patikti, tu jau lygtai jau viskas bus gerai, pradėsite draugauti ir išeisit iš diskotekos. Taip ir šiuose rungtynėse. Antro įvarčio, manau, kad būtų viską užbaigę. Dabar apie tą dangų, bičiaus įvartį psichologiškai aš net nebejoju, labai svarbus įvartis, nepaisant to, kad taurėje jis mušė, bet kiek manot, jam bus svarbu, kad lygoje pagaliau pramušė ir gal tie įvarčiai pradės kristi? Tai kaip jūs ir sakote, kad tegul jie krenta, Filipas ties tuo dirba. Ir buvo tik tai klausimas, kada jisai įmušta pirmą savo įvartį. Kaip ir kalbėjot, kad lyg ir jau sužavėjo tą merginą, bet pabaiga tokia vis tiek buvo įnirtinga. Kodėl iki galo taip ir nepavyko užbaigti rungtynių ramiai bent jau, nes Džiugas ir turėjo šansų. Taip, taip, tai kaip aš ir sakau, kad mes su tą mergina ir taip ir neišėjome, taip ir likome. Tose šokiuose tai reikėjo antro įvarčio ir būtų žymiai lengviau.